Labas vakaras visiems, aš esu Emilis ir šiandien kartu apžvelgsime tris pagrindinės investicijų kategorijas, kurias bendrai ragina išmokti mums puikiai pažįstamas Warrenas Buffettas. Jis yra tikriausiai geriausias investuotojas pasaulyje. Šis video yra itin svarbus, nes atskirsi realias investicijas nuo azartinių lošimų. Pamatysi, kuo skiriasi strategija savo finansinę ateitį grįsti investicijomis, kurios sukuria vertę, lyginant su strategija pirkti ką nors tikintis, kad po kelerių metų kažkas norės tai iš mūsų pirkti brangiau. Ir skirtumas čia yra kaip diena ir naktis. Taigi, spekuliuoji ar visgi investuoji? Jei pirmą kartą atsidūrė į mano kanale, tai susipažinkim. Aš esu Emilis ir šiame kanale dalinuosi praktinę informaciją, kaip pradėti investuoti ir kaip gerinti savo gyvenimo kokybę. Atvirai dalinuosi keturiais savo portfeliais, kurie bendrai perlipa daugiau negu 100 tūkstančių eurų sumą, su tikslu parodyti, kad tai gali būti lengva ir pelninga praktika jums. Ir tu to sieki, tai visų pirma labas, pataikai būtent ten, kur reikia. O jei tau patinka tokio tipo turinys, tai kodėl nepaspaudus like ir subscribe? Keliavam prie šiandienos temos. Pradedam nuo grinų pinigų. Tai grinieji yra ko gero lengviausiai suprantamas turtas. Čia kaip ir visiems viskas aišku. Pagrindiniai investiciniai įrankiai šioje kategorijoje, mano nuomonė, yra du. Tai pirma, tam tikros obligacijos ir antro, ten didelio pajamingumo sąskaitos, kaip pavyzdžiui, ta pati depozitinė sąskaita. Yra ir kitų, bet pasižvalgykime šituos. Apskritai, visa fiksuotų palūkanų kategorija yra priskiriama ta grinų pinigų kategorijai didžiąja dalimi, nes mūsų pajamos iš tokių investicijų iš esmės yra stabilios. Dabar kyla klausimas, kaip šie įrankiai sukuria naują turtą. Tarkime, perkame įmonės obligaciją. Iš esmės, suteikiame paskolą konkrečiai įmonei arba valstybei, kurią įmonė naudos projektams ir augimui. Pavyzdžiui, gali pastatyti naują gamyklą. Su šia nauja gamykla bendrovė padidins gamybą, parduos daugiau produktų ir uždirbs daugiau pinigų. Taigi palūkanos, kurios bus mokamos mums, obligacijų turėtojams, bus atėjusios iš tikro naujo turto, kuris buvo pagamintas. Tai kaip ir pamatėme, kad pinigai nors ir nesiūlo didžiulės grąžos, iš esmės yra geros ir dažniausiai mažiausiai rizikos nešančios investicijos. Tuo pačiu šios investicijos prisideda prie ekonomikos, jos augimo bei vertės sukūrimo, ko pasekoje atsiranda naujas turtas. Dieną visur viskas taip gražiai klostos. Tai pažiūrėkime į auksą. Ir dar pridėsiu kriptovaliutas, nes daug kas tai vadina skaitmeniniu auksu. Tai turtas, kurio vertė kyla ir mažėja remiantis pasiūlos ir paklausos taisyklę. Tai Buffettas šiai kategorijai priskiria auksą, taip pat ir kriptovaliutas, meno dirbinius ar kitų retų dirbinių kolekciją. Paimkim kokį labai gerai žinomą pavyzdį kaip Mona Lisa. Medžiagos naudojamos šio paveikslo gamybai turi lyginamai mažai vertės. Taip, bet paveikslo vertė didžiulė, pasakysite man. Ir taip yra todėl, kad yra keletas milijardierių, kurie būtų pasirengę mokėti didelius pinigus, kad jį kabotų jų svetainėje. Sentimentali vertė yra grinai subjektyvi ir jie tikrai negalime grįsti savo ateities. Dar vienas pavyzdys, ten koks butelis vyno, tarkim 90-ųjų Chateau Margot, man taip vadinasi. Jo butelis kainuoja apie 10 tūkstančių. Ar čia yra logiška jo kaina atitinkanti vertę? Žinoma, ne. Tai yra suma, kurią žmonės yra pasiruošę už jį mokėti. Taigi, perkant auksą, kriptovaliutas, tam tikras vyną, meną ir panašias investicijas, turime įvertinti per prizmę, kiek kažkas yra pasiruošę sumokėti už tai ateityje. Kartais šioje vietoje tiesiog loši dėl emocinės vertės, kurią rinka suteiks tavo pirkiniams. Ir tai yra labai bloga strategija, kuriant finansinę ateitį. Apskritai, negamybinis turtas taip vadinamas būtent todėl, kad jis nieko negamina. Tai nesukuria vertės. Jis tiesiog sėdi ir jo kaina kyla ir mažėja atsižvelgiant į tai, kiek žmonių nori jį nusipirkti. Yra vertės kai kuriuose investicijose, jei jose iš tiesų gaudaisi, bet čia mažos, sakykime, mažos satelitinės pozicijos, o ne tavo statymai ant ateities. Ir dabar girdžiu, tai kad akcijos daro visiškai tą patį. Bet čia ir truputį klysti. Leisk paaiškinti. Čia kalbam apie naujo turto ir vertės kūrimą. Prasideda kalba apie būtent tą tikrą investavimą. Tai būtent šios kategorijos investicijos nuolat gerina mūsų gyvenimo lygį. Kad ir kokį komfortą turėtume šiandien, mes jį turime šios kategorijos dėka. Tai, kad pas mus yra elektra, yra internetas, yra galimybė užsisakyti maisto į namus už ten 10 eurų. Viskas yra kažkieno norinčio pasipelnyti rezultatas. Dar žinoma kaip konkurencija, dar žinoma kaip kapitalizmas. Na, aš asmeniškai noriu investuoti į šią kategoriją. Tai įmonės, kurios generuoja turtą ir pinigų srautus. Nesvarbu, kiek kitų investuotojų norės pirkti mano akcijas po 10 metų. Svarbu, ar įmonės ir į kurias investavau ir toliau generuoja ilgalaikį pelną. Štai kas turi labiausiai rūpėti norint investuoti, o ne lošti. Kompanijoms kuriant vertę ir iš to pelnantis ilgainiui kiti investuotojai irgi išvelgia tame vertę, o ne tiesiog emocinį prisišišimą ir sentimentalią vertę. Kitaip tariant, aš neperku kompanijos akcijų, nes rytoj jų kaina kils. Perku dėl to, kad po metų ar daugiau kompanija sukurs dar daugiau vertės. Ir dabar, Emili, tu klysti, auksas yra ten puikiai investicija, jis taip pat pasiekė istorinės aukštumas ir žiūrėk kokie rezultatai.
Kiyosakis irgi buvo teisus investuodamas į jį. Ar tikrai? Gerai, atsakysiu, pavyzdžiui, iš paties Warreno Buffetto būtent šiuo konkrečiu klausimu. Jei tai tavęs neįtikins, nežinau, kas dar gali įtikinti. Jei dabar surinktume visą planetoje esantį auksą ir išlydytume, kad sukurtume tokį milžinišką kubą, jo kraštinė būtų apie 20 metrų. Tai visas auksas, kurį iki šiol iškasėme. Šis pasaulinis aukso kubas dabar sveria apie 170 tūkstančių tonų ir jo kaina šiuo metu siekia maždaug 12,3 trilijono eurų. Taigi mūsų pavyzdyje, jei turėtume 12,3 trilijono eurų kapitalo, galėtume nusipirkti visą pasaulio auksą ir laikyti jį ten 30, 40, 50 metų, stebint, kaip kyla arba krenta jo vertė, ar tiksliau jo kaina. Bet ką dar galėtume padaryti su šiais pinigais? Va čia prasideda rimti reikalai. Turėdami 12 trilijonų galėtume nusipirkti, paimkime, sakykime, visą žemės plotą skirtą kukurūzų auginimui Amerikoje, tai 1,6 milijardo hektarų, kurio metinis derlius siektų beveik 200 milijardų dolerių. Taip pat galėtume nusipirkti 16 Exxon Mobil kompanijų, tai yra 16. Įsivaizduok, kad kartą per metus gauni apie 345 milijardus dolerių pajamų iš savo nuosavos kompanijos ir tokių turi 16. Tai dabar atsigyk, vėl, paimta kompanija random. Ką pasirinktum laikyti ateinančius 40 metų? Aukso kubą, kuris sėdėtų vienoje vietoje ir neduotų visiškai nieko. Arba visi Amerikos kukurūzų laukai, arba tas pas 16 Exxon Mobil, kurių metinė apyvarta sudarytų apie 6 trilijonus. Matau, čia klausimas jau retorinis, nes asmeniškai nepažįstu, kas šioje situacijoje pasirinktų auksą. Ir kad kartą ir visiems laikams užbaigtume šį reikalą su auksu, tiesiog tarkim, kad net jei imtume paskutinius 10 metų, kurie buvo itin geri auksui ir investavus į jį, grąža buvo apie 85%. Tuo metu S&P 500 išaugo daugiau nei dvigubai ir siekė 180%. Mano nuomonė, norint užsitikrinti savo finansinę ateitį, reikia investuoti į turtą, kuris kuria vertę. Turtas, kuris prisideda prie realios ekonomikos. Štai yra tos tikrosios investicijos. Ar tai patarimas? Tikrai ne. Tai tiesiog mano nuomonė, kurią grindžiu faktais. Jei nori investuoti savo pinigus į auksą, į pašto ženklus, į Pokemono korteles, ir tik kitą strategiją, pirmin, bet statistiškai tikrai yra geresnių variantų. Bet Emilė, aš nežinau, nuo ko pradėti, net nemoku nagrinėti akcijų ir finansinių rodiklių, kiek jis toks didelis, kad man atrodo galva nuo to sukasi. Viskas ok, pilnai tave suprantu ir tikrai nėra ko savęs dėl to graužti. Juolab, kad tikrai ne visi galime sau leisti skirti daug laiko edukacijai ir kompanijų analizę. Čia į pagalbą ateina tiesiog pasyvus investavimas į indeksinius fondus. Norėdamas per praktiką parodyti žmonėms, kaip paprastai tai veikia, net darau eksperimentą, kuris jau 2 metus iš eilės kiekvieną mėnesį gauna po 100 eurų į 3 skirtingas strategijas. Tai parodysiu, kaip tai atrodo žingsnis po žingsnio. Keliaujam į Freedom 24 ir čia yra skirtingi portfeliai. Tai aš turiu 3 strategijas, individualių akcijų, S&P 500 ir viso pasaulio. Standartiškai jau S&P 500, nes jis paprasčiausiai suprantamas. Tai yra top 500 Amerikos kompanijų. Tai tikėtina, kad pažįstate tą pačią ten kokią Coca-Cola, Amazoną, Google, Facebook, Apple, Microsoft, Nvidia, Visa, taip toliau. Tai dabar, kad į visas šitas kompanijas aš galiu investuoti turėdamas vieną poziciją, daugelis nežino. Kaip pavyzdys, VUAA yra Vanguardo ETF'as, čia turime visą tą fact sheet dokumentą, ir jis investuoja į tą patį S&P 500. Žinoma, dabartinių 10 metų grąža labai džiugina, since inception apskritai, tai 10 mėnesių, taip sakant, vidurkis yra labai didelis, bet jeigu 100 metų rezultatus paimam, tai S&P 500 turi maždaug apie 10% vidutinę gražą. Ir čia mes investuojam į tokias kompanijas kaip Apple, Microsoft, Nvidia, Google'as, Amazon'as, Facebook'as, taip toliau, plus 500 skirtingų verslų, kurie yra iš visų skirtingų sektorių, žinoma, technologijos šiuo metu užima didžiausią dalį ir tai yra Amerikos top verslai. Tai kokie rezultatai galit pasižvalgyti? Šiuo metu pozicija bendrai verta 4400, iš jų 1077 arba 31% graža yra būtent tiesiog uždirbta, nes mes periodiškai investuojam kiekvieną mėnesį. Ir aš nieko daugiau nesižvalgau, aš tiesiog kas mėnesį apsipirku to paties įrankio vėl ir vėl ir vėl. Tai labai tikriausiai tokias paprastas įrankis, kuris gali atnešti labai didelę gražą. Ir 335 žmonės seka šitą portfelį ir žvalgosi, į ką aš investuoju. Vėl, yra dar vienas, kuris yra labiau aktyvių akcijų. Matosi, kad truputį šiuo metu laimi prieš S&P 500, yra viso pasaulio, kuris pralaimi. Nu ir yra kita strategija, mano tokia pagrindinė, kur aš maišau įvairiausias strategijas viename. Ir tą nuorodą irgi yra aprašyme, galite irgi sekti tą portfelį. Paprastas pavyzdys, kaip aš investuoju
komentuoju ir į ką galite atsižvelgti. Manau, S&P 500 strategija yra viena tokia paprastesnių bendrai paėmus bet kuriuos investuotojus, kurie žiūri į ilgesnį negu dešimtmečio horizontą. Taigi, šiandien tiek. Labai ačiū, kad žiūrėjai šį video. Tikiuosi, kad jis tau padėjo ir lengviau atskirs investicijas nuo spekuliacijų. Bet čia viskas nesibaigia. Aš žinau, kad ne tik nori, bet ir darai daugiau dėl savo gerovės. Todėl čia dar pridėsiu papildomą video, kur paspaudus gali iš karto keliauti į sekantį pasirinkimą. Ir jame aptariau fondų turto valdymo mokesčius, kur iš pažiūrės atrodo maži skaičiai, bet įtaka daro kartais ne vieno 100 000. Tai tikrai pasižiūrėk, jei pradėsi investuoti ir nepadaryk tam tikrų klaidų, kurios gali labai daug kainuoti. Iki susitikimo sekančiame video.